Лукас Рашима. Labai jau sunku atsakyti šį klausimą. Aišku. O kaip tau atrodo? Ar reikalinga bent jau iš viso? Nepasakyčiau. Kodėl tu taip manai? Taip, prasideda skandalai. Dėl visko. Dėl smulkmenų paprasčiausiai. Ir blogiausia, kaip žmonos nori krištolo, tu šito viso nenori. Pavyzdžiui, aš labai nemėgstu aukso. Kodėl? Man jis nepatinka, labai brangiai kainuoja. Geriau metalas. Teisingai. Na štai jūs jau esate susituokę 3 mėnesiai, ar buvo tarp jūsų barnių? Ne. Prieš vestuvės buvo. Na ir kodėl tie, dėl ko kilo tie barniai? Prasčiausiai dėl smulkmenų. Ar materialinis šeimos aprūpinimas vaidina kažkokį tai vaidmenį dėl šeimos gerovės, šeimos darnumui? Nelabai. Žiūrim kam kam. Vieni, jeigu nori gerai gyventi, jiem turi reikšmės. O jeigu normaliai, nėra reikšmės jokios. Jei gerai vienas kitų, vyras ir žmona sugyvena. Nu, jeigu jiem nereikia pinigų, reikia tik meilės, tai neturės tai įtakos. Man taip atrodo. Aš sutinku varžtų nuomonę.